Labas rytas visiems, aš šiandien esu truputėlį kūtvala, kadangi nieko nedariau su plaukais, tik tai išsišukavau. Ogi dėl ko? Dėl to, kad važiuosiu dabar aš pas Margaritą darytis plaukam procedūras. Man šiandien darys galvos odos pilingą, plaukų spa ir tyrimą kažkokį, jeigu aš dabar gerai atsimenu. Nu, žodžiu, bus kažkas tai įdomesnio, tai aš jums pasijamu kartu. Galvoju, gal ir jums bus kažkas tai įdomiau pasižiūrėti. O taip pat man Margarita minėjo, kad šitas odos pilingas labai gerai padeda nuo plaukų slinkimo. Tai čia man irgi šiuo metu yra labai aktuali tema. Aš dabargi visus būdus viską bandau, kad tik tai man nustotų slinkti plaukai. Tiesą pasakius, jau jaučiu, kad nebe tai baisu, bet žinokit, vis tiek dar slenka. Kai aš jau matysiu, kad man visai viskas gerai, tada aš galėsiu su jumis pasidalinti, ką aš šiuo metu darau ir ką aš naudoju, kad man sustabdyti tą plaukų slinkimą. Tai va, o dabar ką, važiuojam mes pas Margaritą ir žiūrėsim, ką jinai man tenais gero padarys su mano plaukais. Na ką, atkeliavau laiku ir einam į saloną. Uždėta grožio dirbtuvės, bus greitai gražus logo. Dar čia ne viskas pilnai įrengta, bet kai kurios paslaugos veikia. Einam iškart, kur Margarita yra. Labą dieną. Labas. Gerai, palauksi. Gerai. Tai klausykit, aš apie Margaritą vis kalbu, o kiti, kas mane naujai žiūri, tai net ir nežino, kas jinai tokia. Tai dabar aš jai sakiau, davai, tu prisistatyk, pasakyk, kas tu esi ir ką tu darai. Tai prisistatyk, kas tu tokia. Sveiki, aš esu Justės draugė, plaukų stilistė. Tai va, šiandien mes Justei darysim galvos odos tyrimą, pasižiūrėsim, kokia galvos odos būklė yra, paskui atliksim peelingą ir spa procedūrą. Ir sakėjai, ten tas peelingas, ane, labai gerina plaukų slinkimą ten? Jo, iš tikrųjų, apie peelingą galvos odos labai mažai kas žino, nors keista, ne? Visi žinom, kaip galvos veido odą reikia šveisti, pažiūrėti, o apie galvos odą visi pamirštam. Tai va, iš tikrųjų peelingas tikrai padeda atsikratyti ir pleiskanų. Ir kai būna labai aktyvi riebalinė liauka, plaukų svogūnėliai būna apsinešę ir dėl to plaukai gali ir net nebeaugti. Taip pat atliekant peelingą daromas ir galvos masažas, kuris pastimuliuoja kraujotaką, kas ir vėlgi įtakoja plauko augimą, nes jeigu plaukai slenka, tai labai rekomenduojama darytis galvos masažas, tam, kad suaktyvinti kraujotaką, kad plaukai nebekrystų, kad gauti visas tas maitinančias medžiagas. Tai va. Ir klausyk, kas kiek laiko reiktų šiaip daryti, jeigu tarkim man dabar plaukai slenka, ne, ir nu, kas kiek man, kas porą savaičių, kas mėnesį gerai būtų ta peelinga? Iš tikrųjų, reikėtų žiūrėti, kokia yra galvos odos tipas, koks yra, tai jeigu, pavyzdžiui, tavo riebalinė liauka yra labai aktyvi, tai peelingą net kartą per savaitę galima darytis. Aha. Bet jeigu oda yra tokia sausesnė, tai tada kartą per 3 savaitės, jeigu labai sausa, tai kartą per mėnesį, bet vis tiek reikėtų, aišku, ir peelingus reikėtų rinktis profesionalius, žiūrėti, kad tie grūdeliai nebūtų labai tokie stambus, nedraskytų odos. Nu, čia kaip ir veidi peelingas, ane, irgi reikia žiūrėti, kad tam, bet ko neprisipirkti. Jeigu aš tik dar kol nepradėjau daryti procedūros, tu pasaky, kur tu esi, nes kas mane iš seniau žiūri, tai žino tik tai tavo seną vietą, dabar čia nuo jos aš turbūt niekad taip ir nerodžius, ane? Kur tu esi dabar? Jo, tai šiandien dabar mes esam grožio dirbtuvės salone, Vingrių gatvė 25, tai yra senamiestis, centras Vilniaus. Dabar jau geresnė dar tave. Jo. Nu tai va, tai dabar pasireklamavom. Neaišku, aš jokauju apie tai. Ne, bet čia manęs daug kas klausėt, kur jinai yra, ką mes čia darom. Tai man paskui reikia visiems atrašinėti žinutės. Tai aš sakau, Margaritai, tu iškart papasakok, pasakyk, tai visiems viskas bus aišku. Ir be to turim pagirti Margaritą, kad jinai daug drąsesnė prieš kamerą, ne?
Anksčiau būdavo, jungiu kamerą, jinai bijo kalbėti, dabar aš ją pratinu, pratinu, tai va šaunuolė, pagydysim. Gerai, o dabar, ką, einam mes daryti procedūrą ir pabandysiu jums parodyti, kiek įmanoma visko daugiau. Tai mes pirmiausiai dabar žiūrim mano galvos odą ir Margarita sakė, kad man tikrai pylingo reikia. Tai gal tu gali biškį papasakoti, nes aš taip pažiūrėjau, nesusigaudau, žinok. Gerai su to priartinimu. Aha. Jis man... O gerai kažkaip aš kažką čia nuo... Va. Aha. Tai va, žiūrėkit, matot, yra svagunėlė, jie tokie liktai apsinešti. Tai yra riebaliukai, kurie nepasišalina su šampūnu. O matot, aplink kiekvieną svaguniuką yra toks lyg aplipęs. Aha, matai, tu gyvenime nepagalvotum, ne? Ir bet kur paraudimai yra šiek tiek matom, tai yra kraujagyslis, bet jeigu paraudimas būna aplink svagunėlį, aha, tai reiškia, kad va ir pleiskanytės tokios smulkios prilipusios prie plaukų matom. Eik tu, kaip baisiai plaukai atrodo šitaip, ne? Jo, žinau, jie tikrai, oda mūsų irgi labai negražiai atrodo. Aš manau... Aha. Tai va, aš vis tai pasakau, mes su vaiku inkštyrus žiūrėjom, tai irgi labai negražiai atrodo. Jo, tai kai tokius dalykus žiūri, tai reikia nevalgyti. Valgai kokį sausai nepasižiūri, per tokį vaizdelį, tai ir apetitas dingsta. Va, pasijusti labai daug naujų plaukučių, matom, va tas skaidrus žylas, bet jis, va, matot, įdomi, aha, pusiau žylas, pusiau pigmentą, va, jau turės ir jau matomai pradėjo augti be pigmento. Aha. Va, ten mažiliukas jau naujas dygsta. Vat matom dabar, kur yra toks svagunėlis labai apsinešęs irgi, va, matom ir paraudonavęs, tai jis jau ir iškristi nori. Čia, kaip sakai, kaip uždegimas kažkoks jo, yra, ne? Toks, jo, tai plaukai, kai jau kris, tai jie būna už, nu, toks kaip uždegiminis svagunėlis, va, matot. Tai šiaip pat, va, kiek naujų mažiliukų, žinok, tai mane pergyvena, kad aukstau visi išslinkę plaukai. Ačiū Dievui, nes aš jau čia ir video kelintam skundžiuosi, kad man plaukai slenka, nežinau, ką daryti. Va, bet pilingo tau tikrai labai, labai reikia. Aš žinok, turbūt niekad ir nedarius pilingo, o su tokio aparato aš vis niekad man niekas nėra plaukų žiūrėjęs, tai man, žinok, labai įdomu čia. Va, ir matai ir... Tai dar va čia pažiūrėsim. Aha. Bet šiaip tau ir tokių, kur vat iškristi, yra nedaug plaukučių. Va, matai, kiek mažiliukų tos? Aha, tikrai, kaip gerai. Turėsi vis tiek ilgus plaukus. Ypatingai vyrai, kurie jau tokie plinkantis, tai jeigu priartinus, tai kur nepridėsi kamerą, visur matosi tokie paraudonavi svagunėliai. Aha, matai. Nu, dabar pakaušį dar pažiūrim, gerai. Aha. Mes dabar įtrynėm kažkokį aliejuką į galvos odą. Palikom gal 5 minutės ir dabar eisim plauti ir darysim tą pilingą galvos. Tai man labai įdomu, kaip čia viskas atrodys. O va, aš sėdžiu ir geriu kanytę. Sakau, Milda, aš sakau, Margarita šaunuolė apsirūpinus ir kava, ir pieno. Nes aš sakiau, kitur, kur einu pas draugas, tai atsinešiu pieno, nes labai daug kas įpratė gerti juodą kavą, o aš juodos kavos tai nemėgstu. Nu tai va, tai laukiu Margaritas ir eisim daryti pilingą. Tai ką, mes dabar pradėsim daryti peilingą. Va, su tokio peilingu. Aha, su, čia yra iš karal, ne iš karal, jo. Aha. Ir dėžavai tą dailį labai iš tikrųjų. Aha. Ir paskirstavas yra labai patogus, net ir savo patogus jie dirbti. Gerai. Tai tu gali papasakoti, ką mes čia darysim, nes aš tai nežinau, tai neturiu ką pasakoti. Va, tai jį reikėtų paskirstyti. Aha. Jis iš tikrųjų yra labai švelnus. Nedrasko odos, nedirgina. Aha. Ir taip truputį šaldo, labai maloniai jo, jaučiasi. Jo, jis paskui pajausi jūs, ta toks, jis vėsinantis yra ten galvoje, yra tai labai gaivė, paskui yra jaučiasi. A, tai čia klausyk vasarai tobulą, ne? Žiemai ir labai smagu. Nu jo. Vasara tai ypatinga, nes šiom dienom taip karštai nuo savo. Tai Brazilijoje? Jo, žinok, šiom dienom tai vos ne kaip Brazilijoje. Nu gal ne, tai baisė, nes ten iki tokių plus 3-5 užkyla. Nu bet jau žinok, karšta, karšta. Aš vakar, žinok, net su šortais išėjau. Tai čia pas mane visi stebėsi, sako, ir tu sušilai pagaliau. Nejaugi. Nu, nes aš tik ir... Tai jis mūsų ką pamatė. Aha. Aš jau esu labai įsitraukę. Ir aš paskirsiu ir tada
mes padarysim masažą. Gerai. Kas liečia galvos masažą, tai kas svarbu žinoti, jeigu pačios savo merginos darosi, tai odą reikia išjudinti, jos nereikia trinti tų plaukų, kaip visi galvoja, kad aš čia patrinsiu ir jau čia masažas. Tai tikrai ne, reikėtų jausti, kaip išsijudina oda. Tai vat, pavyzdžiui, žmonės, kurie patiria kažkokį stresą, nuolatinį nuovargį, jų galvos oda būna tokia labai įsitempusi ir net jaučiasi, vat, palėtai ir jauti, kad žmogus yra nu, toks užstresuotas. Aha. Jauti, ne jūs savo skirtumą, va, čia jeigu vat, dažniausiai taip darysi masažus. Jo. Labai iš tikrųjų žiauriai skiriasi. Tai va, masažą, jeigu pačią savo, tai galima net kas vakarą daryti po 5 minutės, tikrai užtenka. Mhm. Tai labai geriausia iš tikrųjų prevencija yra masažas nuo plaukų slinkimo. Tai reikia man darytis kiekvieną vakarą. Tai matyti kiek tu naujo. Jo, tai aš dabar nebepergyvenu, nuraminai mane. Nu, tai dabar sumaišysi du produktus, ane? Ir kas čia per produktai? Taip pat kaip ir sakiau, tai tas yra Marais spa procedūra su ekologišku sertifikuotu manuoja mėjami. Aha. Tai sudėtyje yra ir šilko, ne šilko atsiprašau, manuoja eleksyras ir keratinas. Aha. Tai tokio susimaišo šitas dvi priemonės, susiplaka į tokį kaip gėlę. Tada jį paskirstysim ant plaukų ir įvesti raudonus, šitą infraraudonus žnyplius. Ah, susirėlė man dėžuvis. Infraraudonus spindulių žnyplius, va. Aha. Čia bus tokia kaip spa procedūra, ne? Gerai. Tai pamatysi plaukai kokie paskui žvilgantys ir vuodinus bus. Nu kaip fainai, man iš vis patinka labai procedūras plaukam daryti. Aš galėčiau kiekvieną dieną, žino, kaip tai reikia daryti. Priemonę paskirstėm, o dabar įvedėm ją žnyplių pagalbą. Šitas žnyplės yra infraraudonųjų spindulių ir ultragarsą dar skleidžia. Kaip įdomu. Tai aš tai tą parodysiu įdomų dalyką. Gerai. Visiems labai įdomu pasižiūrėti. Tai tikrai gerai. Viską rodai, kas įdomu. Ir man įdomu, ir man atrodo, kad žiūrovėm įdomu, ne? Va, čia užvašinau vandens. Aha. Matai, skleidys išsikrai. O geras. Aha. Ir tas vandenukas verda, o įkišk pirštą jūs ten. Jisai visiškai šaltas. Eik, tu geras. Čia geras. Aš galvoju, kad jisai šiltas, žinok. Ne, šaltas, bet jis... Ne? Jo, bet pačią priemonę plaukų jis šiek tiek pašildo, aišku, aha. Iki tos temperatūros, kur visiškai nepažeidžia plaukų struktūros. Aha. Bet jis ką padaro, tai jis suskaido visas molekulės, priemonės ir vandens labai labai smulkias dalelytes, kad tos priemonės giliau įsiskverbia į plauką ir efektas po procedūros pasidaro 60% efektyvesnis. Ir dabar aš klausy galvoju iš tą, pavyzdžiui, procedūrą, kas kiek laiko irgi reikia darytis, nes aš tai visą laiką sakau, kad tokios procedūras, kas kokį mėnesį reikia daryti, nu, žinai, prižiūrėti plauką, o kaip tu sakai? Marais yra rekomenduojamas kursas 6 procedūras, kurias galima pakartoti kartą per savaitę, tarkim, nes aha. Jos turi dar kaupiamą efektą. Tai su kiekviena procedūra efektas išliks ilgiau ir plaukų būklė vis geresnė bus. Aha. Kadangi viduje sudėtyje nėra jokios visiškai chemijos, tai, tai va, tom mergaitėm, kurios nenori su karštom žnyplėm įvedinėti, kaip kokie keratinai, tai va, labai rekomenduoju šitą procedūrą. Jo, kažkaip apie tą brazilišką keratiną, tai aš taip pat asmeniškai žinau, kad su geros mama, nes aš anksčiau visą laiką darydavo, man patiko, bet su kiek, vat aš kirpėjų stilistų pakalbu, tai visi labai žinok, šiuo metu yra prieš, kad plaukų kenkia, ne? Nu labai, vat būtent na, stilistai. Aš iš tikrųjų nesu prieš, aha. Nes, nu jeigu, žiūrint, kokia yra situacija, iš tikrųjų, jeigu mergina kiekvieną rytą savo tiesina plaukus su... karštom žnypliam,
Tai aišku, kad jie geriau pasidaryti keratiną ir bent pusmetį, nu, nekankinti tos, nes žnyplės karštas irgi labai, labai suardo plaukų struktūrą. Jis ir pradė ir sausėti, ir skilinė, bet jeigu, nu, tiesiog kokia nori kažkas ten pasidaryti atiesimą, tai, nu, tikrai nereikėtų šiaip, bet, nu, sakau, čia labai reikia žiūrėti, kokia situacija. O ne, nu, vat, aš už tai ir klausiu, nes, nu, man asmeniškai, tai žinok, keratinas yra žiauriai geras dalykas. Aš daug metų darydavau ir pas mane plaukai tokie sveiki žvilgantis būdavo. Aš dabar nesidarau vien dėl to, kad pas mane dar galus reikia nukirpti, jie pas mane dar biškiai yra sausi, tai žinai. Padarysi, tai man ten tie galai gražiai neatrodys, bet aš jau, kai jau prisiruošiu juos nukirpti, aš galvoju, gal vėl pasidaryti, nu, bet kažkaip mane vat, visi taip bandom būtent kirpėjai atkalbėti, aš tai ir tavo nuomonės klausiu. Bet tu su tiesintuvu nesitiesini? Ne, žinok, aš nesitiesinu, kasdien labai retai. Tai gražiai atrodo, tu gali va tokias procedūras savo darytis, pamatysi struktūrą plaukų irgi šiek tiek išsilygina. O ne? Tada gal tokia dabar geriau. Geriau nusipirk geras šukas ir su jom džiovinkis plaukus, kad tiesiai išdžiūtų. Aha. Nes, nu, jeigu taip... Bet jeigu aš matau, kad ateina merginos su nuo teisintuvo nubirėjusiais plaukais, tai aš pati tada rekomenduoju ir sakau, geriau jūs pasidarykit vieną kartą keratino tiesinimą, negu, nu, tikrai, būna paėmė ir netraliaukos ir lieka tie plaukų galiukai. Jo, žinai, kai labai išsausėja. Jo, pas mus visos nori tiesių plaukų, tai tie va mergaitės ir tiesina savo. Nu. Aha, jo, tai jeigu nori tu ką nors pasakoti, tai tu gali pasakoti. Nu, tai galiu papasakoti, ką papasakoti. Palauk, kas tau dar įdomu apie klausimą? Klaus, aš tau atsakysiu. Va, iš tikrųjų labai gera idėja, manęs Margarita klausė, kas man įdomu apie plaukus, o iš tikrųjų tai jūs galit man parašyti komentaruose, kas jums domina. Ar ten apie plauko struktūrą, ar ten kokios procedūros, ar ten ką daryti su kokiais kilinėjančiais galiukais. Galit man viską parašyti komentarus, o už savaitės laiko aš ateisiu pas Margarita, nes jinai man padarys makijažą ir plaukus, padarys mane labai gražią, tai mes galėsim tuo pačiu ir paplėpėti, ne? Ir tada pat atsakysi klausimus, kaip sakai, Margarita. Jo, tikrai, iš tikrųjų, labai gera tavo mintys, nes norisi taip gal tikslingiau tą informaciją pateikti, nes dabar plėpėt galima apie viską, tik ir bus įdomu. Jo, va tame esmė, tai kas man parašysit į komentarus, aš užsirašysiu visus jūsų klausimus ir mes čia savo sėdėsim, darysim makijažą ir plėpėsim. Ir jūs galėsit paklausyti mūsų ale interviu, a ne? Šukas, gera labai idėja. Ai, apie šukas galiu papasakoti. Ai, gerai, gali. Va, galiu papasakoti apie šukas. Aha. Kokios turi būti šukas džiovinimui. Nu, pasakot. Tai labai svarbu. Šukas turi būti su skilutėmis, nes labai dažnai merginas nusiperka su plokščiu šitą panelį ir džiovina plaukų. Tai jokiais būdais... Aš ir tokį turiu, žinok, be jokių skilučių. Tai va, keisk. Nes oras labai? Turi kažkur išeiti. Aha. Kai oras neišeina, labai prikaista pats plaukas ir tai yra gali sausinti plaukus. A ne? Jo. Gyvenime, žinok, nepagalvočiau rimtai. Niekas nieko nėra sakęs. Tai va, su skilutėmis. Šiaip geriausia, aš labai, labai dabar myliu šitos šakadėlis, jie yra su koteliais ir šereliais. Ir va, matai, brauki, net ir šlapius plaukus, jie visiškai nesikabina, švelnus yra. Aha. Tai net ir vat garbanėm labai. Arba šukas gali būti tos, kurios skirtos priaugintiams plaukams, tai jos irgi labai gerai šukuoja labai gerai. Ai, aš kažkada turėjau išmoktokį, bet jau dabar jau aš seniai išmetus ir net nebežinau niekur pirkti. Anksčiau tai Akropolį būdavo, dabar nežinau. Ai, tai visur dabar, va, yra karalė nusipirkti. Aha. Man atrodo, visur, kur yra plaukam kosmetikų, ten turėtų būti ir šukos. A ne? Tai eisiu dabar šepetį šiandien pirkti. Jo. Nu, atėjau pas Margaritą, tai man dabar visko prireikia. Nu, tai va, matai, nu, šiandien tai aš tave išdžiavinsiu po šukosiu, bet jau kitą kartą plauksit, tai jau turėjau. Gerai. Na tai ką, mes jau esam po procedūros, aš noriu jums parodyti, kaip gražiai atrodo mano plaukai. Nu, atrodo tai vos tiek kaip po keratino, matysim, kaip man laikysis, bet pirmas įspūdis tai tikrai labai geras. O aš čia jums dar galiu savo ir outfitą parodyti, tai mano šita suknelė, žinokit, yra mano siūta.
Tokia labai jau vasariška, spalvota. Ir taip pat aš pas Margaritą nužiūrėjau štai tokius daiktus, šitos lemputės ir veidrodis. Aš pasižiūrėjau, kad nu nerealiai gerai atrodo toks apšvietimas. Tai gerai daryti ir outfitus, ir apskritai nuotraukas, ir gal netgi dažytis. Tai aš paklausiau, iš kur viskas yra. Tai aš sakiau, noriu pavogti idėją ir gal namuose kažkur pasidaryti. Nu, žiauriai gerai atrodo, tikrai aš tą namie norėčiau vat, tokio kažkokio kampo, tai man būtų gerai jum kur ir filmuoti, ir kur daryti nuotraukas mano outfito. Žodžiu, gerai, klausykit viskas. Varau šį McDonald'ą, nes mano vyras sakė, noriu su muštiniu, ten vyrai dirba, visi išbadėja ir tada važiuosiu namo. Não esquece de falar 2 minutos before. Fala o quê? Você está tirando 2 minutos antes. Na va, tai baigiame savo darbus, o dabar važiuosim vakarieniauti. Šiandien nusprendėm nebandyti naujo restorano, važiuosim į Kamikadze, kadangi šiandien jie turi lašišą su ikriukais, ką aš labai labai mėgstu, ir jie retai turi. Tai jau šiandien sakom, važiuojame tenais vakarieniauti. O už mane, žiūriu, matosi mano mikro. Kaip gražiai miega katinukas. Gerai. Tai tada einu dėtis batus, kviesti mašiną ir važiuojame valgyti. Šiandien turi jūros gėrybių dubenėlį, tai Rafaelis užsisakė, aš sakau, jeigu mano nebūtų šiandien ikriukų su lašiša, aš būčiau šitą irgi užsisakius. Kaip gražiai atrodo, tai vaisiai šiandien valgė šitą, čia mes kaip visą turim užkandžią. Really? Nice. O čia tai yra mano lašiša su ikriukais ir sakė mano vyras, kad čia yra geriausia dalis lašišos, kadangi jinai yra riebiausia. Mato tokios linijos, kaip yra storos. Man jis tuna. O mano vyro yra tuna. Jožis, ką da mince tuna, isn't it? Yeah, but it's the fatty part of it. Tai va, tai ten yra tuna su malta. Nu nežinau, labai skaniai atrodo, aš tai valgyti noriu, tai išreinu valgyti laimingą. Mano vyras užsakė žalių šukučių. Sakė, dabar aš turiu paragauti, aš niekad nesu ragavusi. Ar jūs gana šautuvę kamerą? Pasižiūrėkit, kaip atrodo. Palauk, čia labai šviesu, bet aš tikiuosi, kad matosi. Va, dabar matosi. Nu, čia tas pats kaip vieną dieną su sraigėm, aš biškį bijau irgi ragauti. Reikia įsipilti truputį sojos padažą, nu, aš tikiuosi, kad skanu bus. Tuo mes pasižiūrėsim, kaip čia yra. Taip, va kaip atrodo, pamirkysim sojos padažą ir žiūrėsim, ar čia valgoma, ar nelabai valgoma. Iš tikrųjų visai įdomu. A little bit, yes. Actually, it's quite interesting. Sure. Tiesą pasakius, labai įdomu, toksai, nu, kaip būtų, sakyčiau, galbūt balta žuvis, bet tiesiog ištirpsta burnoj, net nereikia krampyti. Tiesą pasakius, man visai skanu, einu dar suvalgysiu. Matot, aš ką ir sakau, aš kaip rašiau pas save Instagram'e, kad anksčiau, aš labai daug dalykų iš tikrųjų galvodavau, kad nemėgstu, nes aš jų nevalgydavau, aš neragaudavau nieko. Dabar aš pradėjau viską ragauti ir iš tikrųjų man tiek daug visko skanu, labai retai būna, kad man kažkas nepatiktų. Tai iš tikrųjų aš daug kurį maistą mėgstu, tik aš nežinojau, kad aš jį mėgstu. Nu, o dabar einu valgyti toliau šukutės. Mano vyras norėjo pasimaimyti prieš kamerą. Tai va, o mes dabar truputėlį perėjom per centrą ir važiuosim iki Akropolio, nes mums reikia užeiti į Ermitažą ir dar reikia trumpam užeiti į Maksimą, kadangi man reikia sviesto, nes mes rytoj filmuosim, baby, stop destroying my hair. Mano vienas, mano plaukus velė, aš ir taip pasigat, kaip kutėlą vaikštų visą. Bet esmė ta, kad mes dar turim užeiti į Maksimą,
Nes, kaip sakiau, mes rytoj ir vėl filmuosim receptus ir rytoj aš būsiu ta, kuri gamins receptus ir aš sugalvoju, kad aš noriu daryti eklerus ir namuose turiu labai mažai sviesto, tai sakau, reikia nusipirkti. Rytoj mūsų operatorius atvažiuoja ryte, tai tiesiog, kad jau būtų viskas susiruošusi, tai mes geriau viską susiruošime šiandien ir rytoj beliks atsikelti, išsiruošti, pasipuošti ir galima bus filmuoti. Okay. Taigi čia šalia Akropolio yra šiuo metu atsidaręs atrakcionų parkas, tai mes prieš eidami į Akropolį einam pasižiūrėti, kas čia gero. Sakė mano vyrui, tai šis labai nepatinka Rafaelis, tai taip sausau, gal kažkur ir reikų. O man tai tokie dalykai patinka, tai einam, mes bent apsižiūrėsim biškį. Apsipirkom truputį maksimai, mes klausykit sakėm po grįžimo, tai čia turbūt mūsų buvo mažiausias apsipirkimas maisto parduotuvėje už tai, kad labai mažai visko pasiėmėm, kažkaip nu visko namie yra. Tai čia sviesto visoką prisiėmėm, gėrimo, va, mano numylėtusios kolos, aš tik klausykit jau laukiu, kada jinai čia pasibaigs. Kad nebūtų daugiau šitos su persikais, tik tai paprasta, nes, kaip sakiau, šita vienintelė kola, kurią aš labai žinokit pamėgau ir ištusai geriu. O, aišku, tai nėra labai ten kažkokia sveika. Kas čia dar yra? Pienas, žinoma, čia yra žaliosios citrinos, cukinijos, obolių va labai gražių didelių radau. Ir ką labiausiai norėjau parodyti, tai žinokit maksimai. Dabar buvo 40% nuolaidos pėtkelniams ir kojiniams, ten vat, būtent specifiniam kompanijam. Tai žinokit, aš kelias pasiėmiau, va pasiėmiau keletą pėtkelnių. Aišku, dabar jų vasarą šiom dienom tikrai nereikia, bet kai ateisiu ruduo, tai ar taip aš eisiu pirkti, tai aš mėgstu visą laiką nusipirkti į priekį tokių dalykų. Tai čia šitos yra į namorę otima, niekad aš nežinokit, nu, neturėjau šitų pėtkelnių, tai nežinau, jos čia geros, negeros. Bet to pasiėmiau dvi poras, čia yra tokios paprastos odos spalvos, 20 denų ir vienas pasiėmiau 20 denų juodas ir po to pasiėmiau dar keletą, žiūrėkit, kojnyčių. Tai vat pasiėmiau štai tokias odos spalvos ir juodas, čia yra kokia dabar čia kompanija, Seven Lemon, čia tos vadinamos tokios pėdelės, jų tikrai kartais reikia ir šitos pasirodė tokios labai geros už tai, kad yra silikonai aplinkui, tai turėtų labai gerai laikytis ir švelniai jaučiasi ir šitom irgi dabar va buvo nuolaida 40%, tai prigrebiau ir taip pat Kinijos koniam buvo 40% nuolaida, o šiaip Lietuvoj, tai mano nuomonė, Kinija turbūt yra viena geriausių kojinių gamintojų, nes jų kojinės labai puikiai nešiojasi. Aš žinokit, kiek turiu, tai būna ir kelis metus tikrai išsinešioja. Tai va, tai pasiėmė šį kartą kelias labai gražias. Tai vienas tokia, žiūrėkit, sidabrinės su blizgučiu. Man labai tokios fainos pasirodė. O čia yra tokios šviesiai geltonas ir su aukstiniais krašteliais. Nu, labai jau tokios gražutės. Tai va. Tai tiek mūsų šiandien yra pirkinių. O aš tuomet pabaigiu vlogą, dar reikia jums sumontuoti video, klausykit kiek dabar valandų, 11. Nu tai aš kaip visą laiką blūdena, tai man nieko baisaus. Tai žodžiu, užbaigiame šiandien vlogą, viską daug prifilmavom, priplepėjom ir pasimatysim rytojaus rytiniame filmuke. Ačiū, kad žiūrėjot, prenumeruojam, užsukam į Instagramą ir ate. Mua, mua.